vokt, kur galima eiti. Tai kviečiu Lietuvos architektų rūmų atstovą, pirmininkės pavaduotą architektą Liną Tuleikį su pranešimu. Na ir smagu, kad šita institucija sugrįžo į tokį bendruomenės interesų gynimo lauką ir mes tai pastebim kaip bendruomenininkai. Tai tikimės, kad profesinis luomas irgi sugebės pakelt kartelę savo reikalavimams ir ko gero dalis problemų bus sprendžiama ten. Tai prašom. Ačiū, laba diena. Ačiū už galimybę kalbėti šitą auditoriją. Visa architektūra yra viešojasis interesas. Gal todėl daugelyje pasaulio šalių architekto profesija yra reguliuojama valstybių. Europos Sąjungoje taip pat, tai dažniausiai daroma per architektų savivaldą, nes tai pigiausias kelias. Lietuvoje veikia architektų rūmai. Ta užtikrina rūmai viešai interesai gyvendina per šias savo veiklos sritis. Tai pirmiausia, atestato suteikimas architektams, pripažinimas, kad jis turi teisę ir kvalifikaciją projektuoti statinius. Atestuoto architekto veiklos priežiūra, tai kvalifikacijos palaikymas ir jos kėlimas, profesinės etikos stebėsena, nagrinėjimas skundų. Mes turėjom jau 28 skundus, 17 iš jų, tai 60% architektai buvo pripažinti pažeidę etikos, profesinės etikos taisyklės. Ir atestatų stabdymas. Anksčiau yra keli atestatai sustabdyti pusiai metų, dviem metams, šiais metais yra atimtas atestatas už grubius prasižengimus. Visa ta informacija viešinama, visa ta veikla. Ir taip jau nutiko, kad kai sprendimai neparankus, iškart kyla abejonės dėl viešumo. Mūsų organizacija turi 1381 narį, tai reiškia, kad 1381 nuomonę ir požiūrį, bet tai, kad informacijos viešumo sureguliuotas, mums leidžia apsiginti nuo kaltinimų. Ir nariai neginčia statuto ir nereikalauja keisti nuostatų, bent jau kol kas. Keli nariai yra iškėlę rūmams bylas, apskundę ar tai atestavimo rezultatus netenkinančius, ar tai, kad narystė nutraukta už nemokėjimą ir panašiai tokios nežymės bylos. Kai kurie atsiėmė yra ieškinius prieš rūmus, tai Kaušpėdo žinote bylą, kur atsiėmė ieškinį. Netiesiogiai architektų rūmai vykdo viešojo intereso gynimą per regioninių architektų tarybų veiklą. Jau išnagrinėta 29 projektai ir pateiktos ekspertinės išvados. Iš tų 29 projektų 18 projektų, tai yra 2/3, išnagrinėta arba rūmų, arba visuomenės iniciatyva. Tai reiškia, kad tik tai 1/3 šio darbo yra apmokama iš užsakovų ar projektuojančių architektų. Kitus projektus turi dengti architektų rūmų nariai. Ateis laikas, kai jie kels klausimą, kodėl tik mes turime finansuoti viešo intereso gynimą. Kol kas dar kenčia. Prieš rūmus keliamos bylos dažniausiai teigiant, kad viešumas pažeidžia jų garbę ir reputaciją. Kai trūksta taisyklių, visi atsiduria rizikos zonoje. Tačiau gal tų taisyklių užtenka, tiesiog neužtenka jų pripažinimo ir laikymosi. UAB Orkela iškėlė bylą Rasai Kalnienauskaitė, 3 bylas kultūros paveldo departamentui, bet rūmams neiškėlė. Kodėl neinama prieš rūmus, kodėl nesiekiama rūmus atgrasinti? Gal nepakanka argumentų teisiniam ginčiui? Gal rūmai netaip smarkiai užmina ant mazolio? Gal. O gal todėl, kad mes stengiamės kalbėti apie sprendimo ydas, bet ne apie sprendžiančiųjų ydas. Nes tada būtų ne problemų sprendimai, bet asmenybių karas. Nenorime susipriešinimo, nesuprantame, kad mes visi esam tos vienos brestančios bendruomenės dalis
ir turime padėti vienas kitam tobulėti. Posovietinėje erdvėje vertinama labiausiai jėga, todėl dažnai sprendimai remiasi jėga. Verslo agresyvumas kažkiek suprantamas, nes didžiausią sėkmę atsikūrenčioje valstybėje patyrė agresyviausias verslas. Rūmai yra gavę tik švelnų perspėjimą iš nekilnojamo turto bendrovės advokatų dėl to, kad jų viešinimas gali pakenkti tos bendrovės interesams ir dėl to gali siekti teisinės sankcijos, bet rūmai paaiškino, atsakė ir apsigynėm tuo. Užteko logikos tam. Tam tikra prasme verslas plėtros procesuose yra tokia pati auka, kaip ir visuomenė. Nes jie pasimetė, jie nežino, kaip veikti, kai susiduria su kita nuomonė. Mokosi. Dažniausia todėl, kad kalbėti bandoma per vėlai. Tai reikia pradėti daryti labai anksti, kol dar neprasidėjo brangus veiksmai. Kalbant su gyventojais, neišnaudojama kompensacinių priemonių. Pas mus tokia buvo anksčiau tradicija tas kompensacinės priemonės taikyti, derinant projektus. Deja, reikėtų matyti kalbėti apie skaidresnės kompensacinės priemonės, kaip civilizuotose šalyse stengiamasi atlyginti, kompensuoti tuos galimus nuostolius, kuriuos labiausia gali patirti bendruomenės nariai dėl kažkokių tai plėtros dalykų. Nestebina, kad verslas yra agresyvus, tačiau stebina, kad savivaldybės agresyviai veikia prieš miestiečius. Tai panašu, lyg taikdariai pradėtų šaudyti į kažkurią tai kariaujančią pusę. Arba teismo salėje teisėjas peršoktų per savo stalą, pribėgtų prie ieškovų ir pradėtų jį mušti. Deja, taip elgiasi Sauliaus Dambrausko papasakotais atvejais savivaldybė. Melas tai dar vienas agresyvaus veikimo instrumentas. Kas jau kas, bet šitas namas geriausiai išmano, kas tai yra melas. Melas tai yra labai agresyvus veikimo turinys, supakuotas į taikią formą. Artėja rinkimai ir jei norime gyventi subalansuotoje bendruomenėje, tai turėtumėm matyti galvoti apie tai, kad rinkti ne stipriausius, ne daugiausia žadančius žmonės, bet labiausia gebančius medijuoti. Nes savivaldybė tai yra mediatorius, mediacijos instrumentas. Miestai visais laikais buvo didysis susitarimas. Didysis susitarimas, kaip skirtingų požiūrių žmonėms su skirtingais poreikiais sugyventi mažoje erdvėje. Architekto profesija yra viena iš seniausių profesijų. Tokia pat sena kaip pati seniausia profesija – prostitucija. Skirtumas gal tik tai toksai, kad geriausia ir skaidriausia architektūra gimsta ne individualiam, bet grupiniam akte. Ten, kur dalyvauja ne tik tai tas, kas už tą sumokėjo, bet visi, kuriuos tas klausimas liečia, visos suinteresuotos pusės. Tai jeigu žiniasklaidai reikėtų skambios metaforos, tai Lietuvos architektų rūmai pasisako už grupinį aktą.